Graças. Aldous. Aldous. Nuolyną pas mus gyvena meniškos sielos žmogus, dalyvaujantis Lieptų kaimo projekte ir kažkada labai labai intensyviai piešęs menininkas Algis Bertašius. Tai jeigu jums jaučiausias įvykis, tai yra mūsų tarptautinio menininkų plenero. Organizatorių kviečiame Violetą Gasparaitis ir seniūną Arvidą Saulių tarti savo žodį. Labą dieną.
Tarp kitko, šiandien premjera, aš pirmą kartą kalbu į mikrofoną ir girdžiu savo balsą. Aišku. Gal dabar aš pristatysiu dailininkus ir norėčiau, kad jie visi prieitų čia. Pirmiausia, gal pradėsiu nuo mūsų darbščioji Maja Vitelė. Maja. Perkūna! Leidžia filmą salės gale. Kviečiu Marką. Mark. Mūsų tapytoje jos labai yra nemažai darbų. Dvi savaitės buvo pristatytas Dusetų dailininkų ir mes kaip Dusetų dailės galerijos organizuotas plenerus. Tai šiandien Antalieptėje tokioje autentiškoje aplinkoje, vienuolinė, pristatomas kita plenero rezultatai ir na, galbūt šis plenero... Gali žinoti, gal kažkada čia ir kažkoks tai modernaus meno muziejus galėtų įsikurti ir Antalieptė tą prasme nuskambėti, nes erdvės tam tikrai yra tinkamas. Tai kągi, sveikinimai dailininkams, antalieptiškiams ir svečiams taip pat ir Zarasų matau. Visą mūsų kraštą. Taigi, ačiū, sėkmės. Meras, nepabėkite, minutėlę dar nepabėkite, jeigu galite, dėl to, kad norėtume iškilmingai paskelbti visų šitų mūsų dalyvių akivaizdoje, kad šis tarptautinis meno pleneras buvo... Jums gerų jausmų, tai yra labai daug. Mes žinome patys, kad kartais įeiname į pastatą ir mums negera yra pastate. Bet čia, ko gero, tie žmonės, vienuoliai, kurie čia gyvenę, yra palikę labai... gerą dvasę ir ta dvasė kiekvieną iš mūsų dar vis lydi. Taigi norėtųsi, kad čia va susirinkę ypatingai vietiniai žmonės, kurie palaikėte, girdėjau, kad ir pieno.